su šiuo metu ieško antros pusės. Tada pastebėkit, vat, kaip veikia paleidimas, aš noriu papasakoti, ne? Išsiskyrėt su vyruku, nu, praėjot visų gyvūnų pavadinimus, ką jūs apie jį galvojate. Praėjot tas etap, šokoladą suvalgyt, ledų suvalgyt, šukuosnę pasikeitė, suknelę naują nusipirkt. Nu, kaip nėra to vyro, taip nėra. Klausimas, kodėl nėra. Va čia ir gaunasi ta problema, kad nėra vyro pakankamai ilgai aukos reakcija. Auka sako ką? Bet kokiam asilui duočiau, kad tik kažkoks asilas būtų šalia. Ką daro budelis? Budelis nueina ir sako, tu būsi mano oi, vyras, oi, boba. Ta prasme, budelis veda. Jo, nesvarbu kokia lytis. Ką daro karalienė? Pas karalienę visada yra eilė tų, kurie norėtų būti šalia karalienė. Nu, tiesiog nieko nereikia daryti. Karalienė įsileidžia norą atsirado. Jeigu neatsirado, reiškia kažkur problema su karalienė. O dabar nuėkim prie burtininkių. Ką daro burtininkės? Kaip? Va, ir dabar visos, kurios iš jūsų neturit antros pusės, pastebėkit tokį įdomų dalyką. Nu, kai būtų fainiai, kažkoks vyrukas, gali būti lochas, gali būti locho pavaduotojas komercijai, nu kažkas tai. Ir nėra tų vyrų, ir nors tu ką. Bet ateina toks vienas mažas momentas, kur vidai pas jūs intuityviai vyksta paleidimas. Elnioptos visus vyrus. Trys pakvietimai pasimatymus. O čia ir yra paleidimo esmė. Nes paleidimo kaip po tokio negalima savęs apgauti. Prasme, jeigu tu iš tikrųjų paleidi, turi iš karto būti rezultatas. Nėra rezultato, tu nichrina nepaleidai, aš atsiprašau už grubų žodį, bet principas tas pats. Tai vat reiškia, paleidimas tai yra, aš neturiu išorė pretenzijų, bet aiškiai žinau, ko aš noriu. Ir kai aš aiškiai žinau, ko aš noriu, bet neturiu pretenzijos, tada automatiškai yra rezultatas. Dėl ko tarp jūsų noriu ir rezultato yra atstumas už tai, kad yra pretenzija. Pretenzija turi būti patvirtinta. Nes dabar žiūrėkit, kas gaunus reiškia. Noriu rezultato, nėra rezultato, o yra pretenzija. Turi būti viskas, kas patvirtintų pretenziją. Paleidom pačią pretenziją. Nu, grubiai kalbant skamba taip, išmokt norėt nenorint. Kaip tik jis taip skambėtų. Aš žinau, ko aš noriu, bet pretenzijos, kada tai bus, kaip tai bus, kodėl nėra, kada bus, nėra. Ir va tai yra 100% paleidimas. Tada magija vyksta tiesiog akise. Nu, aš pasakau 2 dienos tos stebuklus, ta prasme, kurie vyksta, bet momentaliai. Ir jeigu nėra rezultatų, tai reiškia, tu meluoji savo. Meluoji savo, tai yra, tu ne velnio nepaleidi. Nes iš principo ir gaunus reiškia, bet kokia pretenzija, tokio dydžio, ta prasme, jinai vienai par kitai bus patvirtinta. Tai burtininkas, jisai 100% valdo savo išorį. Ir dabar klausimas toks, kaip jums tapti burtininkais? Labai paprastai. Auksinė technika yra paprasta. Pasimkit bet kokią savo gyvenimo sferą, kurioje jūs norit rezultatą. Ja. Tada labai intensyviai pagalvokit, kokio jūs ten norit rezultatą ir dėl ko labai intensyviai. Labai dažnai darot pradedančiųjų burtininkų klaidas. Ką tai reiškia? Nu, kiek sutinku merginų pas jas prestomatinis atvejis. Nu, norėjau, kad būtų geras žmogus ir kad gerai uždirbtų. Nu, pusė velnio žmogus gerai uždirba, bet vadodai bliuską pamiršo paminėti, kad negerto pamiršo paminėti ir panašiai ir panašiai. Nes yra toks įdomus dalykas. Jūsų vidus negali pasikeisti 100% ir iš karto. Tai reiškia, bus tokie įdomus etapai yra tokie. Įsivaizduokim, jūs norit vyro ten blondinas, milijonierius, 1,90 m ir važiuojam. Kaip vyksta? Vat jūs čia ką tik buvo auka, dabar jūs burtininkė, kuri nori to ir to. Paraleliai pakeliui, ta prasme, bus jūsų testavimai. Kas yra testavimai? Nu, atsiūs, kuris yra tik tai blondinas. Ir ką dažniausiai daro auka? Nu, pizdu, paimsiu savo. Nu, vat. Jeigu jis tikras burtininkas, atėjo variantas, ne mano, dėkoju, paleidžiu. Ir tol, ko jūs gaunat 100% rezultatą. Tik tada jūsų vidus bus pilnai rezonuojantis būtent tam variantui. Nėra kito kelio. Ir šitą visą, mes labai dažnai kažko tai norim, nesvarbu, kas tai yra santykiai, kas karjera, kas tai bebūtų. Jo, kuo didesnis pretenzija, kuo didesnis spaudimas viduje, kuo didesnis reikalavimas, kad tai išsipildytų, to toliau yra jūsų rezultatas.